Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Tai laba diena, žinių radio klausytojai. Su jumis sveikinasi Lietuvos laisvosios rinkos instituto ekspertė Eva Valeškaitė ir laida Ekonomika šiandien. Vis dar sparčia ekonominė plėtra išsiskirianti Lietuvos ekonomika pereina į vangesnį augimo fazę. Pagrindinė to priežastis lėtėjanti eksporto plėtra ir suaktyvėja rizikų žinutėjai pasaulio rinkose. Situacija apsunkina ir gali apsunkinti tai, kad problemos šalies viduje taip pat siunčia nerimo signalus. Žemas investicijų gamybos priemonės lygis, nepaisant ekonomikos augimo didėjantis nedarbas. Vidutinių pajamų spąstų grėsmė bei artėjantis rinkimai. Šios pagrindinės problemos tamsina debesis mūsų padangėje. Kokie yra šalies verslo ir investuotojų lūkesčiai? Ar mokesčių politikoje vykdami pakeitimai atliepia makroekonomikos tendencijas? Apie tai kalbėsime su Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmų asociacijos prezidentu Rimu Varkulevičiumi. Labas. Ir Investuok Lietuvoje generalinį direktorių Mantu Katiną. Sveiki. Tai pirmas klausimas, ponai Katinai. Doing business, verslo sąlygų indeksą Lietuva pasiekė 11 vietą. Kitais metais turbūt prisijungsime prie lyderių panteono, pateksime į pirmąjį dešimtuką. Kiek tokie įvertinimai lemia investuotų apsisprendimą įsikurti Lietuvoje? Kaip jūs jaučiat, ar jaučiat grįžtamą į ryšį iš užsienio investuotojų? Tai nėra pirmųjų trijų pasirinkimo kriterijus, bet jisai labai padeda valstybės įvaizdžio formavime, marketinge. Tai pasaulyje yra keli indeksai, kurie daugiau mažiau populiariai yra vartojami, doing business vienas iš jų. Ir mum patiem labai padeda, kai mes rodome Lietuvos progresą verslo aplinkos vystymę. Aš dažniausiai tokia supaprastinta turi istoriją, sakau, ne visi politikai turi vadinamuosius KPI'sus arba rodiklius, o Lietuvoje politikai nusprendė, kad doing business bus tas rodiklis ir jau 14 metų sistemingai jį gerina. Tai čia gal ir geras pavyzdys, kai žinai, ko nori, tada ir nukeliauji. Tai nėra, kaip sakau, esminis kriterijus, bet gal man patinka, kad apskritai doing business jisai reikalauja nuolatinės kaitos. Jeigu mes pasiekėm 11 ar 10 metų nieko nedarysim, atsidursim 40. Tai aš manau, kad labai svarbu yra tiesiog niekada nenustot analizuoti tai, ką darai ir pasižiūrėti, ką gali pagerinti. Čia būtų koks tojo to Six Sigma modelis, kad valstybė save peranalizuoja ir supranta, ką gali pagerinti. Tai tas kaimynų kvepavimas į nugarą irgi veikia, ar ne? Iš esmės, kaip jūs sakot, kad negalim sustoti vietoj, nes kaimynai irgi taip pat vietoj tikėtina nestovės. Ir ne tik kaimynai. Visas pasaulis. Mes doing business ir su Singapūru esame lyginami ir su Pietų Korėja ir su Hongkongu. Tai ten labai aiškiai matosi, kad jeigu valstybė, kurį laiką 5 metų srities, ne, vat verslo pradžia, pavyzdžiui, Lietuvoje, vienu metu buvo vienas geriausių rodiklių. Ir dabar jau kokie keli metai sistemingai mes krentame tame rodiklyje. O kodėl? Buvo keli patobulinimai atlikti neteisingą pusę dėl įvairių priežasčių. Taip. Lietuvos mokesčių sistemai buvo nuspręsta, kad mažosios bendrijos per labai lengvai jos ten gyvena, reikia biškį pasunkinti jom kiti dalykai. Tai, bet realiai, jeigu biškį protingiau panalizuotume, matytume, kad ten galima vėl supaprastinti tą rodiklį. Nors iš tiesų tai paraleliai reiktų dabar kalbėti apie tai, kad gal valstybė neužtenka vieno rodiklio, gal reiktų išsikelti dar bent porą sričių, kurias reiktų analizuoti. Daug sudėtingesnis rodiklis būtų vadinamasis konkurencingumo reitingas arba tas EIMD reitingas, kur valstybė yra ten 39, jeigu neklystu. Ir ten, kadangi analizuoja inovacijų ekosistemos, švietimo sistemos pokyčius, tai ten taip lengvai vien tik tai teisiniam bazėm neapsisuksi. Sudėtingesni ten, sudėtingesnių reformų. Per pusę metų nepadarysi. Taip. Tai jeigu ten rodo, kad mūsų žinių įgūdžiai baigusių žmonių mokyklas ar profesinės yra žemė, tai jų tiesiog per naktį teisės aktų nepakeisi. Tai aš galvoju, kad pats laikas valstybė įsidėti dar vieną kokį rodiklį ir bandyti jį ne tik tai doing business'ą, bet ir va tokį IMD, tą konkurencingumo indeksą gerinti. Kuris tokių reikalą struktūrinių turbūt daugiau. Ten jau rimtesni reikalai, dėl ko daugiausia mes ir nerimaujam dabartinėje kadencijoje, kad yra daug tų reformų, bet kai kurios arba nepakankamai greitai, arba gal ne visai tą pusę juda. Tai smagu iš ties buvo stebėti jūsų organizacijos rezultatus, labai rekordinius, net turbūt galima pasakyti, keletą metų iš eilės. Ir kaip manot, kaip jums seksis ateityje dabar toliau, kokie planai jūs yra artimiausi? Tai 2 metai iš eilės mes stengiamės laikyti dėmesį politikos lyderių ties švietimu.
Nes alegorija, tai mūsų tokia, yra talentingi žmonės, visi pasaulyje reikalingi ir mes talentingus žmonės sugebam parodyti ir tarptautiniai investuotojai jų nori. O švietimo sistema, jinai yra mašina, kuri sugeba tų proporciją, tų talentingų žmonių kažkokią pateikti rinkai ir kažkokią dalį tų vaikų dėja nukreipia į tas rytis. Tai mane neramina Lietuvos švietimo pokyčių negreitis arba nejudėjimas pakankamai, kas iš esmės suponuoja, kad ketvirtos pramonės revoliucijos priešaušryje mes labai nemažai dabartinių vaikų nukreipiame į sritis, kurios yra nėra yra pridėtinės vertės augimui skirtos ir tie vaikai visi turės rimtų klausimų, kaip save išreikšti tam vadinamajam skaitmeniniam amžiuje. Ponas Varkulevičiau, ar jūs ir Lietuvos verslas mato tas pačias problemas, ar ne? Kaip jūs apibūdinti? Na, aišku, kad gyvenam vienoj valstybėje ir susidurėm su tais pačiais iššūkiais ir tikrai smagu, kad turim kai kurios rodiklius pakankamai aukštam lygmenyje, bet kaip kolega minėjo, kad konkurencingumas valstybės tikrai nėra tame lygmenyje, kad galėtumėm konkuruot, pradedant, aišku, svarbiausia technologijom, atitinkamai ir šiek tiek pasenusiam arba senstančiam technologiniam ir inovaciniam sistemam, kurios egzistuoja tradiciniai pramoniai. Vilimės, kad naujos pramonės šakos su didesnė prioritinė verte, jos užima vis didesnį dalį mūsų ekonominiai, sakykime, terpiai, tačiau tempas yra pakankamai mažas ir tie iššūkiai, kurie šiandien su kuriais susidurėm ir ypatingai kitų metų tam tikra nežinia ir tas pats Brexitas ir kai kurie transatlantiniai eksporto apribojimai per muitą. Aš kalbu apie tradicinės pramonės šakas, kurių didžiąją dalį sudaro prekybos pramonės ir amatų rūmų nariai kelia tam tikrą rūpestį. Suprantama, kad konkurencingumas visuomet leidžia gauti didesnės pajamas, tai yra valstybė gali gyventi iš tų lėšų, arba sakykime, nu, didžiuotis tom lėšom, kurios ateina iš šalies, o ne pinigai vartosi pačioje vienoje ir kitoje valstybės kišenėje. Tai, žinoma, tai yra labai svarbu, bet būdami sudėtinė Europos Sąjungos dalimi ir apsaugoti iš dalies tam tikrų transatlantinių susitarimų, prasiskinę kelią į kai kurias egzotiškesnės arba augančias rinkas, vis dėlto išnaudojam tas galimybės ir aš matau ar girdžiu, ką pramonės įmonių atstovai sako, kad, žodžiu, jie jau įgavo tam tikrus gebėjimus, pasitikėjimą ir rodikliai, kurias organizacijos, tokia kaip Investuok Lietuvoje, sukūrė prielaidas ir žodžiu, tą, ir svarbiausiai vaizdą ir žinę, tai lengviau dirbti su partneriais ir atitinkamai ar imturizmą, kuris, sakykime, galbūt aiškiai išreikštas eksportas, nes didžioji dalis yra vis dėlto svečių atvažiuojančių iš užsienio. Ar rimt tradicinės pramonės šakas, tai yra svarbu, nes turim ir tradicinės šakas, kurių produkcija pasaulyje gerai žinoma ir kotiruojasi, bet žinoma, norisi to naujumo, norisi pasirengimo naujam etapui ir norisi to ko lengvesnio požiūrio, ar sakykime, ramesnio požiūrio į ateinančio periodo, žinoma, verslas galbūt jūs kaip tik toli matyti, sakykime, 5 metus šiandien sudėtinga, nes procesai, kai kurie geopolitiniai, mes tiesiog jų negalim prognozuoti. Ir, bet prognozuojat, ar ne? Kažkokius matot? Aš, jeigu atvirai prisipažint, aš tada, kada kalbi su įmonių vadovais ar investuotojais ar akcininkais, kad ir mažesnio formato akcininkais, jie visi mato mažiausiai 5 metų investicijos arba įmonės gyvavimo periodą, nes paprastai, žodžiu, ir jeigu perki įrengimą ar investuoji kokias kompleksinės linijas, taigi per 1 metus nei atsiperka, nei jie yra naudojami, tai paprastai dvigubas laikas. Tai kaip matote Lietuvos verslininkai tos artėjančius metus, ar tie neramumai, apie kurias kalba nu, ir ekonomistai, ir finansinistras jau kažkaip verslas gyvena tais neramumais, ar dar? Jo, jeigu naudotis nacionaliniu bruožu, tai visuomet norisi padėjot, nes taip. Žodžiu, gal valdžia išgirs, gal partneriai bus atlaidesni, gal žodžiu, finansinės institucijos netaip spaus. Tačiau aš manau, kad pas tą tvarų verslą, kuris, ant kurio iš tikrųjų ir laikosi visa
visa bazė, tai žiūri su viltim ir su lūkesčiais, kuria naujus produktus, ieško naujų rinkų, pristatinėja, žodžiu, produktus su naujom vartotojų grupėm, investuoja ir ieško tvarumo. O apie šakas, ar galėtumėte išskirti, kurios, kaip manote, yra tokios labiau pasiskiepijusios nuo to ekonomikos augimo, nuo to ekonomikos atšalimo? Gal vis dėlto tai yra tradicinės šakos ir tai, kas liečia, aš manau, kad galbūt keista bus išgirsit, bet man atrodo, kad turizmas yra toks ta šaka, kuri šiandien dienai yra šiek tiek tvaresnė, aišku, turi tam tikrus iššūkius ir konkurencingumo kai kurios klausimus. Toliau, kalbėsiu apie tai, ką daugiau išmanau turbūt ir tarpas agrarinė industrija neturi galvoj žemės ūkį, nors nežiūrint tai, kad žemdirbiai tikrai yra ne visai pavydėtinai situacija dėl įvairių šakų, tačiau kai mes matom naujas, kiek nors sudėtingesnės Azijos ar Afrikos rinkos, ten dominuoja tie, aš matau tą pačią, žodžiu, statybinių medžiagų ir baldų pramonė, kur galų galia lengvoji pramonė, kiek jos ten liko, mes šiandien dienai tą nematom didelės demonstracijos, bet žinoma, tas pats IT sektorius ir paslaugos, jos užima ženklę vietą ir kada pramonės prekybos rūmai formuoja delegacijas į parodas, į misijas, mes matom, kas ten važiuoja ir žodžiu, kas reiškia didžiausią susidomėjimą ir paprastai, jeigu domiesi užsienio rinkom, vadinasi, į tam tikroms tektaras viltis su savo veiksmais ir ilgesniam periodui planuoja visą kompleksą veiksmų. Ponas, ką tai matau, ponas Varkulevičius yra optimistiškas iš ties dėl laukiančios mūsų ateities. Kaip jūs, kuo mes išsiskiriam dabar regione ir ką mes siūlome, kaip mes parduodame Lietuvai investuotojams? Tai neseniai buvo delegacija Vokietijoje Lietuvos verslo ir Lietuvos IT, tas vadinamas skaitmeninė kompetencija, jinai pasaulyje suvokiama kaip konkurencingesnė, ne daugelį valstybių turi. Mes gal patys į save žiūrim skeptiškiau, bet kai lygini Lietuvos pasiekimus su kitom pasaulio valstybėm, tai net Vokietija nori iš Lietuvos arba Baltijos šalių pasimokyti. Tai aš manau, kad ta skaitmenizacijos kompetencija, jai reiktų plėsti, nes tuo labiau, kad jau dabar nekalba tik apie IT verslus, čia mes kalbam apie IoT, tai yra interneto įrenginius, apie tai, kaip yra technologiniai įrenginiai su interneto pagalba, tampa išmanesni, netgi pramonės skaitmenizavimo procesai, ta informacinių technologijų, ta kraujotaka, jinai dabar per visus sektorius splinta. Tai labiausiai būtent šis sritis padeda Lietuvą pristatyti. Mūsų ta istorija tokia, kad mes jauni, alkani, progresyvus, norim nugalėti, bet einam per tą kampą, kuris dabar pasaulyje yra pats skaudžiausias. Tai būtent skaitmenizavimo. Ir čia yra tas mūsų inercijos pranašumas, nes turtingos visuomenės, jas paprastai lėčiau pokyčius priima. Geras pavyzdys Amerikoje arba Vokietijoje vis dar yra finansinės atsiskaitinimo priemonės, ten ko tik nori. Čekijai, Amerikoje, kas jau mums atrodo nesuvokiama. Niekad net ir neturėjom, iškart peršoko. Bet turtinga visuomenė, jinai tarsi mėgsta tradicijas, mėgsta pačių žent popierių ir jiem tą posūkį atlikti sunkiau. Lietuvoje dėl to, kad jaunų žmonių galia jinai šiek tiek sąlyginai didesnė, pas mus viskas taip pat vyksta mobiliam telefone. Ir tas per eilę metų jau sutapo tam tikrą legendą, neskaitant lietuvių sėkmės istorijų, Trafiai, Vintedai, Tesonetai, kurie jau lietuviški startuoliai, investicijų požiūrį Lietuvoje, Uberiai, Vixai, Fintechų 160. Tai čia tas mūsų skaitmenizacijos genas platusis. Paskui, aišku, gali pošakį žiūrėti. Fintechas, tai sėkmės istorija 3 metų. Tai čia, sakyčiau, tas mūsų išskirtinumas. Bet, aišku, labiausiai tai neramina ta vidinė mūsų inercija ir nepakankamas posūkis į inovacijų ekosistemų vystymą. Tai reiškia, kad tiek mūsų aukštojo mokslo reforma, tiek inovacijų sutelkimas, mokslinių institutų, mokslininkų finansavimas, visų finansinių švestinių priemonių buvimas, jis nepakankamas, kad Lietuva peršoktų vidutinių pajamų spastus. Labai sunku kažkas, kad tą krištolinį rutulį turėtų, bet aš tai manau, kad jeigu nieko nekeisime radikaliai, per 5-6 metus mes ateisime tą vidutinį pajamų etapą ir tą jau dabar įmonės jaučia, tik tai tas intensyvės, tai yra darbo užmokesčio kaštai taps pakankamai dideli. O neturint pakankamai protingų įrengimų arba produktų, kurie turi didesnę pelno maržą, tas spaudimas jisai spaustas įmonės. Ir dabar jau tas vyksta tekstilės sektoriuose, kitose srityse.
Tai čia reikalinga tiek verslo, tiek valstybės tam tikras sutelktinė strategija, kai tam tikras finansinės priemonės irgi mes sutelktume, mokslininkų prašytume pagalbos, ta pačių verslams skirtume tam tikras finansinės inžinerijos priemonės. Ir čia mes tą darome, bet nepakankamai greitai. Aš dar tada pratesiu tokią liūdnesnę jūsų gaidą irgi pratesiu klausimą truputėlį kitokį. Išties, na, bent jau to aukšto pridėtinę vertę kūrančios šakos, apie kurias jūs kaip tik dabar ir kalbėjot, jos dažnai, na, mėgavos išties turbūt galima pasakyti tokio prioritetinių statusų ir tikrai daug dėmesio buvo skiriama ir galvojama apie tai, kaip kurti tą ekosistemą joms palankę. Bet toksai neraminantis pavyzdys iš praeities, ką mes matom, pavyzdžiui, logistikos sektorius vieną metu buvo toksai skaitomas Lietuvos kaip ir labai prioritetinis, matomas ten didelis potencialas. Premjerai netgi važinėjo su prezentacijom, rodė užsienio investuotojam, kad mes esam, reiškia, ta, kaip paskai, sankryžą tarp rytų vakarų ir kad mes turime čia visas galimybes tą sektorių vystyti. Dabar mes matom tokias truputėlį tendencijas, kur... Na, jau yra rašomi tie ir mokesčių pakeitimai tam pačiam vos pasektoriui ir logistikos sektoriui, ir bankams, ir prekybos centrams. Tai tos tendencijos turbūt tokios neraminančios ir užsienio, turbūt sudėtinga jums būtų pakankamai dabar reklamuoti užsienio bankam ar prekybos centram Lietuvą kaip labai patrauklę šalį investicijom. Tai mano klausimas yra būtų toks, ar nebijot, kad ir tos aukštą pridėtinę vertę kūrančios šakos gali atsidurt kažkada tos sena valdžios politikos paraštėse? Logistika niekada nebuvo aukštos pridėtinės vertės. Tai yra labai masyvus verslas, labai daug sukarintis Lietuvoje, bet tai nėra aukštos pridėtinės. Bet buvo toks prioritetinis, net visą potencialą didelį turi. Taip. Prioritetinis ir taip, aukštos pridėtinės. Prioritetinis dėl to, kad didelis. Bet aukštos pridėtinės vertės tai yra ten, kur labai didelės pelno maržos, labai didelį atlyginimą yra. Tai paprastai valstybė, jeigu ekonominė strategija viską sudėtų, ką įmanoma sudėtų, tai jinai turėtų sakyti, kad labai aukštos pridėtinės vertės maksimalus plėtros etapas, lazeriai, biotechnologijos, informacinės, vidutiniam sektoriui pagalba tam, kad modernizuotųsi, skaitmenizuotų, aš kalbu apie pramonės įmonės, inžinerinės įmonės, kurios tiesiog jau jas kūrė didinę pridėtinę vertę ir žemos pridėtinės vertės, kad jos optimizuotųsi ir taptų našesnės yra. Tai ko labai sunku pasiekti, kad žemos pridėtinės versle, kur vertės visą sukūrimą susigrįžta žemų kaštų sprendimais, kad jis nieko nekeisdamasis tą konkurencingumą išlaikys šimtmečiais. Deja, yra ir Ukraina, ir Rumunija, ir Azijos šalis, tai yra tiesiog mes tam tikrą laiką turime, kol išnaudojame tą ekonominį perimetrą ir tada turim judėti į priekį. Tai ir mūsų logistikos sektorius lygiai taip pat jisai ir dabar jau juda, kai dalis įmonių, kaip Girteka, labai aiškiai matosi, kad tas progresas į viršų. Tai tik tiek, kad kaip ir visur, dar vienas jis tą reikalą išspręs paprastai. Tos, kurias įdės į viršų išgyvens, tos, kurias neįdės, jos išnyks. Lietuvos interesas turėtų būti paskatinti tą judėjimą į viršų maksimaliai, kad mes kuo daugiau įmonių ištemptume į tą šviesų rytojų. Tas toksai mokesčių, tas toksai paslėptas klausimas jis yra... Tai čia turbūt tik tiek reikia, kad mokesčiai yra viena iš jautriausių sričių valstybės pasitikėjime ir faktas, kad juos jeigu planuoti, tai reikia planuoti labai atsargiai, lietai, diskutuoti, žiūrėti poveikio vertinimą, suprasti, kaip tai keičia tavo konkurencingumą tarptautinėje rinkoje. Ir kai jau valstybė jaučia, išsprendžia, susitaria, tada jos gali kažkaip tai tiesiog paleisti į realybę. Na, tai ne aš vienas, čia visi sako, na, negali būt, kad rudenį priiminėjant biudžetas, taigi tektoninius pokyčius pristatytume, nes paprastai tai kerta per pasitikėjimą. O kertant per pasitikėjimą, tai tas, kas labai gerai supranta verslą, žino, kad pensijų fondai investuoja pasauliniai finansų žaidėjai, jie skaičiuoja pelningumus ir kai tik tai jiems sugadini verslo planą, jie sako, nu tai kitose valstybėse, jeigu to nėra, aš tos pinigus padėsiu ten. Tai čia reiktų labai didelio atidumo, bet nu yra kaip yra, visi žino, kad 4 metų cikle, paskutiniai 4 metai dažniausiai rizikingiausia. Taip. Ponas Varkulevičiau, tai gal labai trumpai ir jūs užbaigsite, ar išties iniciatyvos yra labai daug ir mokesčių srity, ar ko iš tikrųjų, kokių pokyčių reiktų, kad būtų lengviau, na? Su pono Katino pasakymą šiek tiek norėčiau sureaguoti. Žinot, aukštos pridėtinės vertės sektoriai tikrai turi
vertę, turi prasme, kad jie didėtų valstybei ir jų bazei tempėsi ir kitos tradicinės šakos, tačiau šiuo metu mes gyvenam tam tikra bendra pinigų masė, kurią turi valstybė. Ir naujieji sektoriai, jie nesukuria tokios didelės pinigų masės, nes valstybei reikia gyventi čia ir dabar. Valstybė turi surinkti per dieną tam tikrą mokesčių dalį, kad padengtų visus savo kaštus. Aš valstybę lyginu su įmonė. Ir aš suprantu, kad ir įmonės procesų technologinis atnaujinimas, skaitmenizavimas, specialistų kompetencijos kelimas yra toks, sakykim, per trumpą laiką didelis pinigų investavimas. Aš suprantu, kad tai atsipirks, tą būtina daryti ir tą visos protingos įmonės daro. Tačiau reikia atsižvelgti kai kurias realijas, kad vis dėlto pinigų masę generuoja tradicinis verslas ir, sakykim, tradicinės šakos, kurios susiformavo per 30 metų dabar tos Lietuvos nepriklausomybės ir į abi dalis reikėtų kreipti vienodą dėmesį. Ir jeigu, sakykim, krizinis procesas, panaudosiu tokį žodį, trenks per valstybės ekonomiką, finansus, tai jis vienodai trenks ir per didžiąją dalį, bet čia valstybė ir įmonės ir visuomenė ir galų galę darbuotojai kenties labiausiai. Todėl balansas tarp abiejų visuomet turi būti, kad turi eiti prieki, kad vystytis, taip sakant, naujo šakos jos privalo turėti, kad mokslas turi žimti savo vietą, galbūt agresyviai skverbiantis su pasiūlymais verslui, čia vis tiek turi spręsti ir valstybė turi, vyriausybė turi imtis naujų priemonių, kad galų galę galbūt kartais ir išprovokuot to, kad to mokslo daugiau versle būtų ir skatinimasis priemonės taikyt, tai tas taip, aš tam absoliučiai pritariu. O ateities periodas, nu, žinot, jeigu netikėt, kad lėktuvas sėkmingai skrenda, taigi nepirksi biletą, suprantat, ir nesėsi. Tai negalima gyventi su baime. Paprastai, imantis bet kokio darbo, dažnai susigalvoji, gal nepadarysi gal šito, bet liaudė yra toks labai paprastas posakis, kad, suprantat, akis visuomet bijo, bet rankos padaro. Taip, akis baisnikės, rankos darbininkės. Bet aš jungčiau čia, vat, jeigu kalbėt apie intelekto panaudojimą, ir apie artimiausius laikotarpius, protas galingesnis ir už akis, ir už rankas. Ir na, mes sugebam išgyventi, nes yra keli faktoriai. Pirmas tai, kad yra pakankamai vis dėlto jauna ekonomika, kuri, ką kolega sakė, jinai nėra nusistovėjus ir labai lanksti, mes galim pergyventi turbūt lengviau įvairias, sakykim, krizinės ar jo periodus. Ir kitas momentas yra, kad nesam grandiozinė ekonomika, kuri priklausytų nuo didelių, sakykim, smūgių, vis tiek yra tam tikras lankstumas. Ir aš čia visuomet matyčiau balansą tarp aukštos pridėtinės vertės ir nesakyčiau, žemos, čia, ponas Katinai, šiek tiek tokia diskriminacija. Laikykim, kad taip tradicinės pridėtinės vertės dydis, kadangi čia dirba šimtai tūkstančių darbuotojų, čia kiekvieną rytą eina į darbą, ko gali džiaugtis ir darbdaviai, ir valstybės vadovai. Tai tas balansas vis tiek turi subūt, bet ko reikėtų tikrai, kad visi veiksniai būtų nukreipti į darbo našumo didinimo. Čia kol kas tikrai yra mūsų pagrindinis iššūkis ir kiekvieno tiek įmonių vadovo, tiek investuotojų yra klausimas. O užsienio investicijos paprastai, jeigu jis ateina su naujom technologijom ir jis atneša didesnį darbo našumą, tada tradiciniai bando lygiuotis į juos ir atsiranda tokios sveikos vidinės lenktynės valstybėje. Tai va, to įtikės, aš atsiprašau už savo optimizmą, bet kaip ne, tai šiandien jo labiausiai norisi tikėti. O jeigu bus kokie iššūkiai ar krizės, tiesiog nukrybingai reikės tą įveikti. Dėl to, kaip ir sakiau, kad protas yra svarbesnis negu akis ir rankos. Na, puiku, tai tikrai davome čia ir didelę dozę optimizmo ir iš abiejų svečių įžvalgų ir patarimų turbūt netgi, ką turėtume daryti, kad darytume geriau dalykus. Tai priminsiu, kad apie verslą ir investuotojų lūkesčius bei tai, kaip pokyčiai politikoje atliepia makroekonominės tendencijas, mes šiandien kalbėjome su Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmų asociacijos prezidentu Rimu Varkulevičiumi ir Investuok Lietuvoje generaliniu direktoriumi Mantu Katinu. O visų žinių radijo laidų galite klausytis ir jas žiūrėti portale www.žiniuradijas.lt, per žinių radijo mobilėje programėlę ir YouTube portale. Netrukus rubrika yra Stebime valdžią.
Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę į laidą Ekonomika šiandien. Dabar kas savaitinė rubrika Stebime valdžią, kur apžvelgsime, ką per savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Grupė Seimo narių siūlo pelno mokestį padidinti 5% punktais, nuo 15 iki 20%. Nekalbant apie tai, kaip toks mokestis atrodo jau didinamų mokesčių dividendams kontekste, itin stebina argumentai, kuriais remiantis jis siūlomas. Esą bus suvienodintas Lietuvos ir kaimyninių šalių pelno apmokestinimas. Tiesa, projekto rengėjai pamiršta, kad Latvijoje ir Estijoje apmokestinimas dividendais tik išmokėtas pelnas. Kol jis reinvestuojamas atgal į verslą, tol ir mokesčių mokėti nereikia. Tad mokesčio našta kaimyninėse gerokai mažesnė, siekia vos 20%, kai Lietuvoje beveik 28%. Tačiau Seimo nariai siūlo tik vieną medalio pusę – didesnius mokesčius. Pritariame. Užregistruotas siūlymas leisti taikyti pinigų apskaitos principą įmonėms, kurių metinė apyvarta nesieka 2 milijonų eurų. Tai reiškia, kad smulkiosios įmonės pridėtinės vertės mokestį nuo parduotų prekių mokėtų ne tuomet, kai išrašos pardavimo sąskaitą, o tuomet, kai gauna apmokėjimą už prekes ar paslaugas. Tai puikiai idėja. Ji jau taikoma užsienyje ir ji leidžia įmonėms laisviau subalansuoti pinigų srautus, neišaldo mokėjimų, mokesčių nereikia mokėti avansų, kas dažnai yra akmuo po kaklu ypač smulkiajam verslui. Pritariame. Prezidentas vetavo siūlymą valstybinės įmonės problematiką ir kelių priežiūro įtraukti į nacionaliniam saugumui užtikrinti svarbių objektų sąrašą. Prezidentas neįžvelgia, kaip šios įmonės užsiimančios statybinių medžiagų tyrimais, kadastriniais matavimais ir kelių priežiūro gali apsaugoti šalį nuo nacionalinio saugumo interesams kylančių grėsmių. Ko gero dėl to, kad tikrasis siūlymo tikslas ir nėra susijęs su nacionaliniu saugumu, o tik su pastangomis padėti šioms įmonėms išvengti privatizavimo. Nes pagal įstatymus, įmonės įrašytos į nacionaliniam saugumui ištikrinti svarbių objektų sąrašą negali būti privatizuojamos. Pritariame. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija siūlo lankstinti pameistrystę sutarčių sudarimą pagal darbo kodeksą. Dabar šios sutartys negali sudaryti daugiau negu 10% visų įmonėje sudarytų darbo sutarčių. Jeigu darbdavys turi mažiau negu 10 darbuotojų, pameistrystę sutarčių negalima sudaryti visai. Tai ministerija siūlo ir taisyti nuostatant, kad jeigu darbuotojų yra iki 10, gali būti sudaroma viena pameistrystės sutartis. Nors korekcija kukli, judama tinkama linkme siekiant suteikti daugiau galimybių derėtis darbuotojams ir darbdaviams. Pritariame. Seimo socialinių reikalų ir darbo komitetas nepritarė valstybinio monopolio kūrimui pensijų išnešiojimo paslaugų rinkoje. Komitetas neigiamai įvertino idėją pensijų išnešiojimo paslaugas pavesti teikti išimtinai valstybiniai įmoniai Lietuvos paštas ir taip uždaryti 20 metų veikusią konkurencingą rinką. Primename, kad šis pasiūlymas gimė po metų pradžioje keliose savivaldybėse pavėluotai pristatytų pensijų. Nepasigilinusi priežastis, kad vienkartinis vėlavimas vyko ne dėl paslaugą teikusios įmonės, o dėl sodros per vėlai paskelbusios konkurso rezultatus kaltės, iškart buvo ieškoma, kaip 20 metų sėkmingai veikusią rinką uždaryti. Prognozuojama, kad Lietuvos pašto teikiamos paslaugos mokesčių mokėtojams kainuotų dar vieną papildomą milijoną eurų. Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas.